Labadiena, BCF LKL čempionato gerbėjai. Šiandien laisvės gynėjų diena su jumis iš Kėdainių arenos sveikinuose. Aš sporto komentatorius Tautvydas Kubilius ir šiandieną jūs pakviesiu žiūrėti rungtynes tarp Kėdainių Nevėžio ir Utenos Juventus ekipų. Chauncey Collinsas pradeda Nevėžio pirmąją ataką ir taiklus Chauncey Collinso Zacharovo prasiveržimas ir į savo buvusios komandos krepšį. Visoje lygoje vos kiek daugiau nei po 70 taškų per rungtynėse pelno jie, Radzevičius iš toli ir ypatingai svarbios, o būtent Matulis su kamuoliu dabar iš 3 taškų zonos ir į komandą, su kurioje 7 sezonus. Jis vilkėjo Juventus marškinėlis, čia Runkauskas sudėtingas jame dėl. Minėtas iš 3 taškų zonos ir Egimantas Minėtas patakė jo reidas. Tas kamuolys atgal Collinsui, šis iš 3 taškų zonos ir Chauncey Collinsas. Dažniausiai Nevo Šibenių klube jis buvo nebijotinas savo komandos lyderis, po beveik 20 taškų rinkos jis. Geinsas pelno ketvirtai savo tašką, žodžiame ataką. 24 taškus per šį kelinį pelnė Nevėžis Varnas. Jo taiklus tolimas pelno taškus palindęs labai giliai po krepšio. Martynas Varnas krenta. Išmeta net 26 tolimus metimus. Dovis Bičkauskis labai aštrėjų faktorius, kuris labai trukdo Juventus komandos polimui. Iš toli Collinsas. Na, čia dabar jau visiška skilė po Nevėžio krepšių ir polime. Dabar sugriebė Utenos Juventus. Antrasis šansas jiems. Radzevičius iš toli. Gytis Radzevičius. Ir daug. Ir dar kartą stringinti Nevėžio ataka, tačiau Matulis galiausiai išsaugo kamuolį savai komandai. Collinsas. Ir čia jau pasiseka Nevėžio tą sėkmę į 2 taškus. 53-43 ir Nevėžis po 2 kelinių turi 2 ženklį pranašumą. Kelinį. Balašovas, Collinsas, Matulis, Janukovičius. Jis kol kas žaidžia geriausios rungtynės nuo atvykimo į Kėdainius. Geitas Radzevičius Uteniškiams. Viena sekundė buvo vykusi ataka ir Tomas Dimša. Priosiška situacija, kuris sėkmingiau baigėsi Juventus. Dimša, numestas kamuolys Bičkauskui, šiais iš toli, 3 taškai. Atvykimas ir pagirtinai. O kovoja šeimininkai dėl atšokusio kamulio, 2 sekundės, Maldūnas. Ir vėl su kamuoliu varžovo iš ties pusė, Junakovičius prieš jį. Ir štai tokiu būdu Juventus vėl veržiasi į priekį, žemė oras. Dabar Parkeris iki galo, Minėtas, metimas iš lengvųjų, tačiau iš kraštų Regimantas Minėtas. Statiška Nevėžio ataka, kol kas judėjimo, be kamulio praktiškai nematėme. Gabrielius Maldūnas, šią ataką. Iki panašios, Juventus atakos, Parkeris. Ilgai užsibuvo su kamuoliu Parkeris, tačiau kuomet atidavė. Utenos Juventus legionierius, Regimantas Minėtas, 2-2 plus 1. Bičkauskis bando greitinti ataką, Radzevičius, Šepukaitis, dėjimas iš visuomet baudžia greitais išpoliais savo varžovus, Minėtas iš toli, Regimantas Minėtas ir tai jau yra fortūna šiaip pusėje. Parkeris, štai taip šiek tiek avantiūriškai neria po krepšiu, čia jis iš 3 taškų zonos, Chauncey, Collinsas, 3 taškai. Tikslesni ir dabar jiems reikia užbaigti pergalingai šias rungtynės. Gebenas to nenori, Gebenas pataiko iš toli, reikia pražangos. Kažko fantastiko, kažko reikėtų Juventusui, tos fantastikos nebus. Eklis Tautiniškiai, tai yra 16-oji jų klaida ir Nevėžis šiandien sukūrė staigmeną, įveikdamas savo žiūrovų akivaizdą. Ką? Važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.